2004 metais visų pradininkų žinomi Vygio sprintukai ir buvo automobilis Opel Kadett. Iš pradžių startavome be lankų su kolega. Tas kolega buvo su džinsiukais ir su striukytė startavo. Aš dar šiokį tokį kombinezoną turėjau. Tėvukas yra auto, moto, visokių sporto šakų fanatas ir mane nuo mažens tempdavo, tai motokrosą, tai į žemos reiko varžybas, į krosą ir matyt, taip įskiepijo tą vat, reikalą, kad pačiam paskui pradėjau domėtis, pradėjau rūpėti lenktynės ir tas azartas adrenalinas įtraukė į visą šitą reikalą. Žiūriu į tuos VRC driverius, kurie stebuklingai važiuoja, žiūriu jų onboardus ir nesuprantu, kaip jie gali taip greitai lėkti. O vis dėlto gal iš tų senesnių lenktynininkų, tai man vis dėlto asocijuojasi su Colin McRae. Tikslas užauginti vaikas. Koks kareivis, kuris nenori būti generolu, tai vis dėlto mes siekiam tą aukščiausią laiptelę ir tos išsvajotas pirmas vietas. Mechanikas. Kokios 800 galvočių. Dar kai važiavau su Opel Astra, dar 2008 metais, vėlgi tie patys Širvintų raliukai ir paskutinėme posūkyje vertėmės, nuslydom nuo šlaito, vertėmės 4 kartus ir tikrai iš automobilio neliko nieko. Sveikas liko tik variklis, kuris sekančiose varžybose užkalė. Be šturmano vairuotojas nepavažiuos greitai ir vis dėlto 50-50 priklauso nuo abiejų. 2010 metais startavome su Opel Astra, Vilniaus ralis berods buvo, tai tame ralyje tiek buvo visko, kad ir buvo užklimpęs ir startė, ir buvo dingęs stabdžiai, ir buvo nulikęs nuo kelio, ir pamečiau ratą, kuris prapuolė ir paskui kelių sekundžių atsitrenkė į stogą, ir galutinėje fazėje vis tiek gritame na šlaitą, virtame, automobilis užgriuvo ant kelio, bandėm patraukti. Ir toks pats nesėkmingiausias ir labiausiai jėgų pareikalavęs ralis, tai daugiau nenorėčiau tokio ralio patirti. Kažkurį laiką buvo automobilio naudojamas ryklio ženklas, kurį ir dabar turiu ant durelių įsiklijavęs, tai galėčiau jį priskirti savo talismaną. Jeigu perbėga katinas per kelią, susirašymo metu ypač vis laik sustoju ir laukiu, kol pravažiuos kitas automobilis, nevažiuoju. Arba einu vyti katinas gal. Šiame ralyje yra vienas iš tokių, gal ne pats mėgstamiausias, bet labai įdomus ir vienas priskirčių prie tų mėgstamiausių, tai vat būtent į šitą greičio ruožą važiuojame, Grūto parko greičio ruožas, tai tikrai jis labai įdomus ir susuktas ir reikalavo didelio susikaupimo šturmano ir iš vairuotojo, o man labai patinka Kelmės ralio greičio ruožas, Kaltinenai, labai greitas, labai ir labai susuktas, pavojingas. Taip pat ir Delmužės, bet Beržinka vadinama, šitie greičio ruožai savotiškai labai žavi mane. Pradėsiu statyti namą. Ne visai toks teisingas klausimas, bet nestumsi per prievartą jį, kad jis taptų ralio lenktynį. Jeigu jis parodys norą, aš jam nedrausiu, bet vis dėlto nelinkėčiau savo vaikams būti ralio lenktynininkais.